Aidas Kavaliauskas rankoje turi trečios vietos taurę. Aidai, sakyk, ką pačiam reiškia šitą iškovotą medalį? Iš tikrųjų, tai daug reiškia, nes trečius metus lošiau jau RKL ir niekad nepavykdavo net į ketvirtą išeit, o dabar va taip gavosi, kad išėjo net trečią vietą laimėti. Ir išvažiuoju į Ameriką, tai man iš tikrųjų didžiulis toksai pabaigimas čia, kaip ir Lietuvoje, tai labai džiugu. O žvelgiant į pačią seriją, mažojo finalo, ar buvo sunku, nes 3-0 atrodytų tokias? Taip atrodo, bet iš tikrųjų jie gera komanda, iš tikrųjų sunku dengtis, nes visi metantys žaidėjai, tai tikrai buvo sunku, mes paskutinius kėlinius dažniausiai laimėdom, pirmas dvi varžybas paskutinius kėlinius, tai iš tikrųjų tik tais pačiam gale laimėdom, tai iš tikrųjų būdavo sunku. Žvelgiant į sezoną, iš asmeninės pusės, kaip vertinti savo pasirodymą? Nežinau, visą laiką galėtų būti ir geriau, bet neblogai, nežinau. Nežinau, visą laiką norisi geriau, o kaip išėjo, taip išėjo. Galėjo, pataikiau porą tritaškių, tai džiaugiuos dėl to ir tiek. Sakė, kad važiuoji į Ameriką, kas ten? Jo, važiuoju studijuoti į NCAA, žaisiu į universitetą. Gerai, tai linkim sėkmės visą regionų lygą. Gerai, dėkui labai.